pati su tokia patirtim, kad festivalį, ėjo mokytojas visai šalia mano rankų ir aš prisiliečiau prie kėdučių. Aš buvau girdėjus, kad tai yra didelė malonė. Bet aš paskui iš vyresnių babtų išgirdau tokį, kad aš labai nekultūringai pasėdžiau, kad taip negalima elgtis. Ir dabar net nežinau, ar galima ar negalima, kaip yra šiandien. Kaip prašyti tą leidimą? Paprastai mokytojas leidžia savo mokiniams prisiliesti. Yra tokia vaišnavų tradicija, kad paprastai žmogus neturi leisti kitiem prisileisti prie savo pėdų. Išskyrus mokytojas gali prisileisti savo mokiniam. Bet paprastai tokia tradicija, kad mes laikom save neišaukštinti ir kas aš toks, kad kiti leistųsi mano pėdą. Tai iš tikrųjų ženklas, kad didelį pagarbą. Todėl vaišnavas paprastai elgesi labai labai nuolankiai, kada kažkas tai bando. Bet iš vienos pusės, jeigu jis prisilieti, čia yra malonė iš tikrųjų. Bet aš jam nepakenkiu. Ne. Nes aš galvau tokia pastabų. Bet mes neturim patys leisti savo tokio, arba tai neturi būti labai familiaru. Tai pagarbiai nėra problemų. Ne, jis taip, eina mokytis, tu pagarbinis ir taip, šalia mano rankų man tiesiog. Pavyzdžiui, kada buvo Prabhupada skaitė paskaitos Pandalį Bambėje, ten buvo 20 000 žmonių susirinko. Ir vienas žmogus, kuris tada dar nebuvo atsidavęs, bet paskui tapo labai išaukštintų atsidavusiu. Jis tiesiog bandė prisiliesti prie pėdo ir Prabhupada mokiniai sustabdė, sako, tu neturi teisę prisiliesti. Iš tikrųjų, tai skaitosi, kad žmogus, kaip jeigu jūs prisiliečiat prie pėdo, jūs atiduodat karmą žmogui, reiškia, prisiliečiat. Taip. Bet Prabhupada pasižiūrėjo, sako, jam galima. Jis prisilietė ir dabar fantastinis pamokslautojas, fantastinis sanyasi Maharadžas. Bet tai tada jau gaunasi, kaip sakyti, tada jeigu tu prie svečio taip prisilieti pėdų, tai kaip čia tada gaunasi? Iš tikrųjų tai yra... Ne, jeigu žmogus daro su pagarba, tai viskas. Jo, jeigu su pagarba, kad iš tikrųjų šventą asmenybę, kodėl ne? Čia labai gerai. Bet todėl, kad Indijoje žmonės labai gudrus, jie žino, kad čia karmą atiduoda. Ir tai labai negerai iš esmės. Iš kitos pusės vaišnavas, jis labai nalankus ir jis per daug neleidžia tokie dalykų daryti. Todėl, kad arba jeigu nėra išeities, vis tiek kažkas tai prisilietė, jis iš karto tą pagarbą turi, mes irgi su Vladimiru kalbėjom šiandien, jis turi mintise atiduoti iš karto, kad aš pats nieko nevertas, mano savybės iš tikrųjų tik dėl to, kad aš bendrauju su kitais vaišnavais, su savo dvasiniu mokytoju pats, aš asmeniškai niekas. Bet jeigu kažkas tai mato manyje geros savybės, tai dėka to, kad aš bendrauju su vaišnavais, jų įtakos, dėka aš tapau kažkas tai. Todėl jis mintise arba žodžiais iš karto atiduoda visą tą šlovę, kurią jam skiria, jam sako, Vaikuntha Kidžai, jūs iš karto turit paimti ir atiduoti savo dvasiniam mokytojui visą tą pagarbą, kurią kažkas tai. Ir tai yra saugu. Bet jeigu jūs nors akimirkai pagalvojat, kad aš vertas ko nors, prasideda jūsų degradacija iš karto. Jūs turite iš karto visą pagarbą atiduoti Krišnai, vaišnavam, dvasiniam mokytojui. Tada jūs dvasiškai praktikuos. Bet aišku, neįveikti iki tos situacijos. Viskas. Aš tai nežinau, kad karmą atiduodu. Tai būdavo, kaip jeigu lenkėsi, tai lenkėsi jau nuoširdžiai. Taip, gerai. O dabar tai jau čia pagarba. Dabar jau kažkaip. Čia yra pagarba. Pagarba labai, ypač tose kultūrose, rytų kultūrose, tai yra natūralu. Yra natūralu. Dar paklaus, aš turiu, pavyzdžiui, irgi turiu Kanamaso daug knygų viską ir Šrila Prabhupādai lenkiuosi dieną, po 3, po 5 kartus, kiekvieną kartą, kai išeinu, pareinu ten. Labai gerai. Tai nėra per daug ar ne. Lenkitės kuo daugiau, tai tik jums į naudą. Kai kurie vaišnavai duoda įžadą per dieną po 2000 kartų lenktis, kitiem vaišnavams ir Krišnai. Tai yra askezė, kuri apvalo žmogų. Tai labai gerai. Todėl, kad žmonės paprastai vaikščioja, o taip, jie labai išdidus. O nusilikimas tu pripažįsti, kad aš niekas iš tikrųjų.
Gerai, todėl toliau mes pereinam prie temos. Svarbi tema aplamai. Normaliai. Kaip elgtis, kada mes svečiai? Čia trupučiu skirtumas. Yra kai kur skirtumas. Jeigu jūs esate svečiuose, jūsų elgesys taip pat turi būti nepriekaištingas, nesvarbu, ar jūs pas draugus svečiuose, pas vaišnavus, arba pas vaišnavų draugus, jūs vis tiek turi elgtis nepriekaištingai. Čia bendrai tai. Jeigu jūs kažkas tai pakviečia kažkur tai, nepasilikite ilgiau negu tas pakvietimas būna. Nebent patys šeimininkai jūs įkaldina, jūs kviečia pasilikti, bet jeigu niekas nekviečia pasilikti daugiau, jeigu jūs pasikvieti papietauti, pasilikit, pavyzdžiui, tiek, kiek pavalgėt, trupučiu po valgyti ten, nežinau, kažkiek tai pailsėti ir viskas. Neapkraukit savo, tą, kuris pakviesti, savo kalbom ir dar 3 valandos, 4 valandos kalbėti su juo. Jeigu jis nori to, ok, jeigu jis pats parodo entuziazmą, ok, bet ne savo iniciatyvą. Jeigu jis įkvėpė jūs tai padaryti. Paskui, kada jūs kažkas tai kviečia, neimkit su savim savo svečius. Nebent jūs vėl gaunat leidimą ir kad galit atvažiuoti, galit su šeima atvažiuoti, galit su draugais atvažiuoti. Ta prasme, patys nerodykit iniciatyvą paimti kažkokį tai savo svečius. Vėl mes, jūs dabar galit matyti čia visai kitą pusę, kaip mes svečiai, o kaip mes šeimininkai, mes iš tikrųjų turim pasistengti žmogui viską atiduoti, pasistengti taip priimti jį, kad, bet kada mes svečiai, mes neturim galvoti, o jis yra šeimininkas ir jis turi elgtis taip ir taip su manim. Neturi būti tokia sąmonė. Jeigu kažkas tai davė mums pasinaudoti telefonu, faksu kokį nors, mes turim žmogui pasiūlyti užmokėti už tai. Nebent jis vėl pats sako, bet mūsų pastangas turi būti toks, kad atlyginti žmogui, pas kurią mes svečiuojamės. Aiškiai, turi būti labai dėmesingi žmogaus, viską, ką mes ten darom. Paskui, jeigu mes planuojam aplankyti savo draugą arba aplamai atvažiuoti kažkur tai nepakviesti, mes, kaip minim, vėl mes neturim galvoti su šitą filosofiją. Kada mes namų šeimininkai, mes galvojam pagal šitą filosofiją, nekviestas svečias yra Dievo atstovas, jo. Bet kada mes patys svečiai, mes neturim galvoti tai. Ir mes turim kaip minimum pasistengti perspėti žmogų, kada maždaug aš atvažiuoju. Kada mes nekviesti, kada mus niekas nekviečia, mes turim pasistengti, kada mes atvažiuosim ir ant kiek aš planuoju apsistoti. Jeigu jūs nepakviestas, bet vis tiek jūs turit kažkur tai atvažiuoti, pasistengkit nors neatvažiuoti, kada visi ilsisi. Kada žmogus ilsisi ir jis, ypač, aš nežinau kaip pas mus čia, bet Indijoje, kada karšta, žmonės per pietų pagrindė po pietų ir per pietų ilsisi. Tiesiog miega dar kažką tai. Šventyklo gyvybės miega, tuščia šventyklo irgi per daug niekas neina svečius. Reikia maždaug pataikyti į tą laiką, kada žmonės nesiilsi. Ta prasme, jau gali jūs pasitikti. Paskui, jeigu jūs norit apsistoti kažkur tai keletą dienų ir jūs nekviestas, pavyzdžiui, arba reikia sutarti ir kažkokį tai tinkamą dovaną už tai, kad jūs priėmė keletą dienų, būtinai kažkokį tai padovanoti tam tikrą dovaną, kad kaip dėkingumą gestas toks. Iš tikrųjų visą tai žinoma ir iš paprasto etiketą, tai yra keletų tokių momentų. Bet vėl noriu pabrėžti, kad būti svečiui, būti šeimininku mes neturim tos žinios permesti į šeimininką ir tikėtis iš jo, kad jis turi elgtis su manim taip, kaip turi elgtis šeimininkas. Yra klausimai dėl to? Jeigu žmonės piktnaudžiauja,
Piknaudžiauja. Taip, bet būna, tai tikrai atvažiuoja ir panašiai. Tada jūs turit vadovautis pirmą mūsų paskaitos pusę apie kaip priimti netikėtus svečius, kaip Krišnas tarna, kaip apsivalyti mum. Ir taip svečiai apsistoja, gal. Aš sakau, jo, vat šitas momentas... Istorija apie mytikų batuką. Gal, jeigu jūs jau pavalgėt, o ką jūs dar ką nors turit? Kartai žmonės elgėsi labai įdomiai. Prabhupada sako, lygos ir nekviestus svečius, kad išvaryti lygą reikia badauti, neduoti valgyti lygai. Nekviestus svečius, kartais, kad jie neatėtų irgi neduoti valgyti. Bet aišku, čia ne pagal vedinį kultūrą. Čia galim Prabhupados pasakymas. Aišku, aš labai suprantu, kad mes gyvenam tikrai nevedinį kultūrai, pas mus lietuviška kultūra visiškai kitokia ir mes netgi kartais kaimynus nepažįstam, ką kalbėti apie taip svečius. Ir pas mus neįprasta, kad svečiai labai taip piknaudžiauja. Aš nežinau, gal būna, aš sutinku, gal būna. Bet tiesiog pabandykit pamatyti šitoj situacijai kažkokį tai viešpatės planą. Aš nežinau. Bet žmonės atvažiuoja dažnai ir priimam normaliai ir paskiriam laiką ir kažkaip tai normaliai. Krišna tiesiog visada pasiunčia. Kartais žmonės iš tikrųjų kaimą atvažiuoja taip. Atvažiuoja ir tiesiog pasako, galim pabūti pas jūs 2 dienas. Galit pabūti, aišku. Bet visada malonė, kada žmonės perspėja, kada jis atvažiuoja, susitarė, tai daug maloniau, bet priimi kaip Krišnas išbandymą, Atitthi Bhagavan. Ir nors kartais protas gali viduje virti, kodėl žmogus taip elgėsi, bet priimi, tiesiog intelektas padeda ir tiesiog paskui viskas išeina tik į gerą. Būna tokia situacija. Nežinau, negaliu atsakyti jūsų klausimą, realiai, kaip mūsų kultūrai taip elgtis. Todėl, kad teorija visada lengvesnė negu praktika. Gerai, kaip priimti procedūrą, priimti labai išaukštintus vaišnavus. Labai trumpai mes irgi apie tai pakalbėsim. Ypatingai tai liečia dvasinį mokytoją, kuris atvažiuoja. Iš tikrųjų, kiekvienas mokinys, jis turi kviesti savo dvasinį mokytoją į namus, kad tas palaimintų į namus ir apšviestų visą tą atmosferą. Ir arba pas jūs atvažiuoja pamokslautojai, pavyzdžiui, išaukštinti atsidavusiais. Kada jūs pakviečiat, aišku, tai susitarimas iš anksto. Paprastai tokie svečiai neatvažiuoja netikėtai. Išaukštinti vaišnavai ir jiems reikia tiesiog parūpinti tikrai vietą, švari vietą, kur jie galėtų apsistoti. Paskui viską, ką būtina, jūs galite iš karto iš anksto paklausti, ką jums būtina, kad atsigerti švaraus vandens būtų, rankšluostis, kad šviežia patalynė būtų, kad veidrodis būtų, kad tylaką galima jam pastatyti, kad viską vaišnaviškas paveikslas, vaišnaviškas smilkalai gali būti, gėlės gali būti kažkas. Viena žodžiu, sukurti jaukiai labai atmosferą, vietą, kur žmogus galėtų pailsėti. Jeigu įmanoma, tokiam vaišnavui kambarį suorganizuoti visą Prabhupadų komplektą knygų, kad jis galėtų ruoštis paskaitom, galėtų ruoštis dar kažką. Ir kada toks svečias atvažiuoja, kaip Prabhupada visada pasitikdavo jo mokiniai su kirtanu, su mridanga, su kirtanu, su karatalais. Ir žmonėm tai jau buvo, kitiems žmonėm tai jau buvo, wow, kas čia per asmenybė atvažiavo. Buvo įspūdinga. O ypatingai, kada vaišnavai sutikdavo Šrila Prabhupada aerostase, susirinkdavo nuo 300 iki 500 vaišnavų ir buvo toks skirtanas. Ir visi kiti žmonės susirinkdavo ir pamatyt, kągi čia tokį pasitinka. Ir vaišnavai organizuodavo, pavyzdžiui, kada Prabhupada atvažiuodavo korespondentus iš įvairių laikraščių ir Prabhupada iš karto interviu.
duodavo ir televizijos arba tokį interviu. Pasitikti su kirtanu, pasiūlyti girliandą, paskui vėl kažkas tai turi palydėti žmogų, prisistatyti, maloniais žodžiais pakviesti, parodyti, kur eiti, kad žmogus nežinojo, kur eiti, kur atsisėsti, kur eiti. Ta prasme, viską žmogui parodyti, ką jis turi daryti. Ir jeigu dvasinis mokytojas, jūs galit, jeigu jis leis, galite tiesiog karate ceremoniją jam padaryti su lampada, ugnies lampada, jeigu tai tinkama ir jeigu tai jis pats leidžia tai daryti, visą pagarbą, kaip, ta prasme, Dievo atstovų parodyti. Jau iš anksto turi būti organizuota, jeigu jis leis nuplauti pėdas. Prabhupada sako, iš tikrųjų, sako, kaip Indijos kultūrai, tai yra natūralu, kada žmogus po kelionės pavargo, iš tikrųjų, kada jis nuplauna iki kelių pėdų, visą šitą apatinį dalį, tai nuima energiją, nuovargį tiesiog nuima. Tai aišku, tai ir pagarbos toks principas, bet taip pat tai nuima energiją. Jeigu jis, pavyzdžiui, iki alkūnių, iki kelių ir veidą nuplauna, tai nuima blogą energiją, kurią jis, arba nuovargį tiesiog nuima. Tiesiog jeigu tai priimtina, jeigu dvasinis mokytojas leidžia, jūs galite padaryti aratį, nuplauti pėdas, žmogui pasiūlyti jam pailsėti, arba visada turi būti paruoštas jau prasadas maistas. Ir tiesiog paklausti, ar jis dabar pavalgys, ar jis pailsės pavalgys, ar jis įsimaudys pavalgys, bet turit pasiūlyti maistą žmogui. Ir visada paklausti, ar galim ką nors dėl jo padaryti dar. Tiesiog paklausti, galiu ką nors dėl jūs padaryti. O iš tikrųjų žmogų labai lengvai patenkinti. Mes patenkinam Krišną, jeigu patenkinam jo atsidavusius. Ir vaišnavai labai paprasti, nesudėtinga patenkinti atsidavusi. Mes visada galim paklausti, kaip tave galima patenkinti, jis gali pasakyti, vandens noriu, dar kažką. Tai labai paprastai, Krišna bus labai labai patenkintas. Taip pat pas svečią reikia paklausti, bet labai tinkama nuotaika, kiek jis planuoja apsistoti ir kada jis planuoja išvažiuoti, bet ne taip, kad jis pasijaustų, kad niekas nenori, bet su tokia nuotaika, kad duoti jam suprasti, kad iš tikrųjų mes labai pageidaujam, kad jūs kuo ilgiau čia apsistoti. Ir aš nežinau, įvairiuose kultūrose iš tikrųjų yra pirmą dieną svečias, jo antrą dieną jau kaip šeimos narys, o trečią dieną jis turi jau išvažiuoti kai kuriuose kultūrose. Bet vedų kultūrai, kuo daugiau garbingas žmogus pasilieka namuose, tai yra didelė malonė. Jūs uždavėt klausimą, bet matote. Ir aš prisiminiau istoriją iš Čaitančiaritamritos, kada vaišnavai Džaganath Puri, ten gyveno Viešpats Čaitanija paskutinius 12 metus ir jie kiekvienas vaišnavas kviesdavo Viešpatį į savo namus, kad Viešpats pavalgytų Čaitanija Mahaprabhu. Ten buvo kiekvieną dieną festivaliai. Jie taip ruošėsi, kad Viešpats ateitų pavalgyti. Kiekvieną dieną skirtingas vaišnavas, tokia atmosfera buvo fantastinė. Ir vieną dieną atvažiavo į Džaganath Puri Ramachandra Puri, toks sanjasis, kuris visus kritikavo ir visiems gadino nervus. Ir ypač, kada jis pamatė, kad Viešpats Čaitanija daug valgo, jis pradėjo kritikuoti Viešpatį Čaitanija Mahaprabhu. Ir Viešpats Čaitanija Mahaprabhu nusprendė viskas. Nuo šios dienos aš valgysiu 3 mažiau negu aš valgiau. Ir vaišnavam tai buvo labai skaudu. Todėl, kad jiems buvo visas gyvenimas, jie kviečia Viešpatį į namus. Ir Viešpats valgo visą ceremoniją, Viešpats tiesiog patenkina visus jų norus. Ir kažkoks tai atvažiavo, tas kažkoks tas buvo labai ta prasme, jis buvo Viešpatės Čaitanijos dvasinio mokytojo Dievo brolis. Ir Viešpačiui Čaitanijai jis buvo kaip dvasinis mokytojas. Ir Viešpats Čaitanija, kada tas pasakė, kad tu čia valgai, ar saniasi taip gali valgyti. Ir Viešpats Čaitanija nustojo valgyti ir vaišnavams visiems buvo toks smūgis ir jie visi kritikavo, kas jis čia atvažiavo į Džaganath Puri.
Bet viešpats šitą nesako, o kodėl jis sako, viskas gerai, mes neturim persivalgyti. Jis priėmė labai nuolankiai. Bet visi, aišku, vaišnavai kentėjo labai stipriai. Ir jie tiesiog kentėjo, kaip nekviesta realiai svečia, kada atėjo laikas, jis tiesiog pats išvažiavo ir viskas, ir paskui vaišnavai, galų galia išvažiavo. Tiesiog tokioje situacijoje vėl reikia gal tiesiog priimti kažkaip tai, kaip viešpatis malonus. Ir taip pat, reikia paklausti dvasinį mokytoją, kiek jis, ar išaukštintavas šnava, ar gali jis ilgiau pabūti, ar kada jis išvažiuoja, kada labai nuolankiai. Tai yra, vėl viskas, jeigu tai paprastai, iš tikrųjų aš per daug nieko nepasakiau, bet visa tai žinomi dalykai, tiesiog kuo daugiau pagarbos, kuo daugiau norą iš tikrųjų patenkinti žmogų, tada pakankama mūsų elgesių, kad žmogus būtų realiai patenkintas. Čia nėra sudėtinga, aš manau, irgi, kada šiandien galvoju, rašiau, skaičiau, čia per daug nėra kažko tai ypatinga, sudėtinga. Svarbu viską pagal savo galimybę, bet nuo visų širdies. Viskas. Čia apie bendravimą. Mes šiandien pabaigėm temą bendravimą su įvairiem žmonėm. Ir sekantys, kada atvažiuosit antradienį, mes padarysim tokį trumpą egzaminą. Vat, pavyzdžiui, mes kalbėjom apie bendravimą su vyresniais, su saulėgu, su jaunesniais, su moterim, su priešingų lyties atstovais, su nibaktais, su svečiais ir kaip elgtis svečiuose. Tiesiog mes duosim tokius lapukus ir ant kiekvieno lapuko bus parašyta tam tikrą kategoriją žmonių. Ir ką jūs paimsit, apie tai parašysit. Gerai? Viskas paprastai. Yra klausimų šią temą. Kaip elgtis svečiuose, aišku. Knygų platintas nepageidavimas, bet svarbu dar labai. Iš tikrųjų jo, kada ne tai, kad nepageidaujamas, nelaukiamas tiesiog svečias. Bet čia priklauso taip pat nuo mūsų elgesio, kaip mes save vėl pateikiam žmogui. Ir žmogus labai, yra daugybė žmonių, kurie tiesiog atidaro į pakviečia į vidų ir tu labai maloniai pakalbėjai. Jeigu žmonės nepriima, tiesiog ačiū, atleiskite, kad jūs patraukčiau ir einat toliau. Čia nėra sudėtinga kažkaip tai. Tiesiog atsiprašot, kad sutrukdyt. Visada reikia atsiprašyti, todėl kad jo mes nekviesti svečiai, nelaukimi svečiai. Ir dažnai tai žmogui pakankama. Pakankama jis labai dažnai pakviečia. Aišku, vėl skirtingose vietose mes kažkada tai platinam Maskvoj, o ypač tokie megapolis, kada didelis miestas ir ten visur metalinis duris, šunys, kas antrą šeimą turi šunys, labai sudėtinga su žmonėm bendrauti, kada šuo dar loja. Ir žmonės baimė gyvena, todėl kad nesaugo išeiti, netgi savo laiptinį išeiti, tada jau sudėtinga asketiškai labai pamokslauti, platinti. Ir Prabhupada sakė paprastai, jeigu vienoje vietoje sudėtinga pamokslauti, važiuokit ten, kur lengviau pamokslauti. Tiesiog mes važiuojam į kitą vietą, bendraujam su žmonėm, pakaimas išeina, iki šiol kaimas į duris neužrakina žmonės. Jūs tiesiai įeinat į trobą ir tada žmonės labai paprastai kalbėti ir bendrauti su jais. Žmonės labai normaliai priima. Iki šiol žmonės nerakina duris kaimasi. Jeigu mieste vis tiek turis tą stiprų norą duoti tą knygą. Kažkiek, kaip sakiau, galima pažeisti to mandagumo. Pažeisti privatumą? Ką pažeisti? Mandagumą. Tai tikrai tos knygos neįsimis. Tiesiog duris gražiai darys. O kuria prasme pažeisti mandagumą? Vis tiek mes turim mandagiai išlikti. Mes turim mandagiai būti. Jeigu Šrila Prabhupada sako, jeigu pas atsidavusi labai stiprus noras padėti žmogui ir duoti jam Krišna sudarys ir kada jūs prieinat prie žmogų, jūs tiesiog meldžiatės Paramatmai, kurie jo širdėje Krišna. Prašau, aš nežinau, todėl kad žmonės apsistatė, daugybę apsaugų padarė iš karto, ne daugybę apsaugos turi.
Tu tiesiog meldėsi Krišną, Krišna, tu jo širdyje, į mano širdyje, tas pats Krišna. Prašau, kažkokį tai būdu padaryk, kad aš pasakyčiau kažką tai tokio, kad jis tą apsaugą pas jį praleistų. Ir kuo švaresnis mūsų asmeninė dvasinė praktika, tuo stipresnis žodis pas mus. Ir tuo žmogus negali atsispirti tada. Čia priklauso nuo mūsų asmeninės dvasinės praktikos taip pat. Taip pat priklauso nuo to dalyko, kad vieni žmonės labiau užsiterčia, neišmanimas daugiau, kiti daugiau darbingesni, su jais lengviau kalbėti. Čia irgi priklauso nuo tų, bet atsidavusis priima visą tai kaip askezė ir tiesiog eina ir daro. Sunku, nesunku. Ir Krišna pasiunčia tokį pervos, tokius žmonės pasiunčia, tu tiesiog stebėsi, ant kiek jie dvasiškai pažengus. Jis tokius žmonės pasiunčia, kurie ir tu pabendrauji ir pats įsikvėpi netgi nuo to. Ir tokį momentą jie atpirka visus tus sunkumus, kada tu iš tikrųjų surandi žmogų, kuris dvasiškai nori tobulėti. Bet tai priklauso nuo mūsų praktikos taip pat. Dvasinis mokytojas irgi man asmeniškai sako, vieną kartą aš šventykloje, kada gyvenau šventykloje ir neatsikėliau į Mangalaratį. Tiesiog pramigojau. Ir jis pakvietė mane į daršaną, sako, iš kur tu gausi dvasinį jėgą, jeigu pats tu pro pirštų žiūri į savo dvasinį praktiką. Visa jėga ateina per dvasinį praktiką. Ir tada labai stipriai to žodžiai. Sako, kaip tu galėsi pamokslauti kitiem, jeigu tu pats nestabiliai praktikuoji atsidavimą tarnystę. Visa jėga ateina iš praktikos. Ir jūs pasakot žmonėm ir Prabhupada tiesiai šviesiai rašo Čitanya Čaritamritai. Jeigu žmogus 12 metų kartuoja šventus viešpaties vardus, stengiasi labai nuoširdžiai ir laikosi 4 reguliuojančius principus. Pas jį atsiranda tokia jėga, kad po 12 metų kiekvieną jo žodį žmonės priims kaip absoliuti tiesą. Praktika duoda jėgą. Kada tu pats praktikuoji ir pats darai, kad tu sakai, tai duoda jėgą. Jeigu aš darau vieną, kalbu jums kitą visai, tiesiog tai nepadės. Realiai. Bet yra tie momentai, kur kažkaip gal gudriai ten duris išprašai neuždaryti kažką ir būna, kad žmogų perkalbė. Bet jeigu tu iškart nuolankiai priimtum sentimentalį, kad jis nori tada atsikratyti. Žmonės neturi po mūsų pokalbių palikti apie mus blogą nuomonę. Ta prasme, mes neturim palikti blogą nuomonę apie mus. Todėl, kad vėl mes kalbam, kad žmonės pirmą, netgi kalėčių filosofija tai faktas, kada svečiai ateina, jie iš tikrųjų nori pajusti atmosferą, o kalėčių pamokslautojai, tai realiai žmonės perka ne knygą, žmogų. Jie pasižiūri į tave. Kaip buvo irgi vienas atvejas, ten pas vieną moteriškį, praktikuojantį, labai jinai platė knygos, bet šeimoje kažkur tai kažkokie tai bėdos ir jinai platina ir verkia. Ir eina ir platina, jis sako, pirkit, praktikuokit ir būkit laimingi, apati verkia. Mes patys turim spindėti laimę ir žmonės, netgi paimkit paprastą kokį nors platintoją kokį nors įvairių daiktų. Čia dėl priklauso nuo, kiek jis turi energiją, šaktį, jis gali taip įkalbėti, kad gali bet ką nupirkti žmonės. Yra visokius momentus, kaip galima žmogui duoti knygą, bet yra daug praktikų visokių, galima naudotis, bet galų gale žmogus, jūs esate viešpaties atstovas, ir pagal jūsų jie spręs, pagal jūsų poelgį jie spręs apie Krišną. Jeigu jūs primeluosit ką nors, arba dar ką nors pasakysit nerealių dalykų, kad čia nedvasinė literatūra pasakos apie Šaharizadą kokį nors. Žmonės paskui ir vertins kiekvieną religingą žmogų kaip apgaviką. Praktiškai tas, kuris pamokslauja, jis turi didelę atsakomybę. Jie paskui susitiks su nuostabiu pamokslautoju, bet žiūrės į jį dėl jūsų visiškai kitaip pavyzdžiui. Todėl tai labai didelė atsakomybė. Todėl mes turime mokintis ir mokėti kalbėti ir mokėti pasakyti žmogui. Ir pamokslautojui, ypač patyrusiam pamokslautojui, pakankama porą frazių, kad suprasti, ką kalbėti žmogui, ką žmogus nori išgirsti. Pakankama porą frazių.
pakankama, netgi dauguma pamokslautojų, jie net nepamokslauja, ką filosofija, jie tiesiog porą žodžių pasako, tokių žodžių, kad žmogaus širdis ištirpsta ir jis paima natūralią knygą. Čia pakankama, praktikos reikia ir pakankama porą žodžių, kad suprasti, ką žmogus galvoja, ką jam reikia ir viskas. Prabhupada sako, kada mokiniai paklausė Prabhupada, jūs skaitot tokius fantastinius paskaitos, Prabhupada sako, aš niekada nebuvau mokslininkas arba kažkoks tai filosofas, visą tai per praktiką tiesiog praeina, ateina ir viskas. Taip ir pamokslavimas. Man per kiekvieną paskaitą jūs galite tikėti, galite netikėti. Aš niekada nekalbėjau, man visada, aš jaudinus visus, visada. Man neįprasta, iki šiol aš negaliu priprasti kalbėti prieš auditoriją. Kiekvieną kartą man taip būna. Tiesiog meldėsi Krišnai, tikėsi, kad Vaišnavai neužmes tave ko nors ir viskas. Gerai, aš tada nenoriu pradėti kitą temą, todėl kad liko trupučiuk, gal yra dar kokie papildymai, klausimai. Šiandien mes tada baigsim.